Aiden, what did you say? Charles? Sorry. Oh my goodness! Can you show us what you get? It's a What did you just drop? Is that a toy for it, Charlie? Yep. Ah! And the other book and the book is for me. Are you excited? What is it called? Zack and the Beanstalk. Amazing. Is Elf very nice today? Yeah. Look, he's riding on a You don't be reindeer. riding on my reindeer. What did all your friends say when you told them you were going to meet me? Sveiki. Sveiki, mano akiniai labai žiūri prieš kamerą. Iš tikrųjų, žiūrėjome ryte filmą, tai dabar mano akis labai labai iš tikrųjų yra pasilpusios paskutiniu metu ir man labai pradėjo reikėti akinių, nes kokie 5 metrai prieki man viskas susilieja, tad stengiuosi dabar nešioti akinius, kad nesistuktų galva. Bet jie labai žiūri prieš kamerą. Aš turiu tos, kurie nežiūri, bet nežinau, kur jie yra. Iš tikrųjų turiu 4 poras akinių, bet dabar randu vienus iš visų 4, tai nežinau, kur aš jūs nukišusi esu. Šeštadienis ir jūs neįsivaizduojate, kaip čia yra tylu. Nes vyras išsivedė vaikus pasivaikščioti iki parduotuvės, nupirks kažką pietum, kažką už... nupirks šiek tiek maisto ir tai vyras sako viskas, sako, aš jūs pasimsiu į grinam orui, truputį išsilakstys, pavargs, nusivesi žaidimų gal aikštelę ar kažkur, kad jie pasiduotų. Na, čia jis pasisupsiu pinėje ir tada apipirks šiek tiek maisto ir grįš. Ir aš likau tik su gyvūnais. Tai dabar taip tylu, ramu ir net keista. Reikia pasileisti muziką, nes visi iešku kažko trūksta, nes buvo taip garsu visą rytą, dabar taip tylu. Ir pradėjau maišyti tešlą kučiukams. Gavau internete receptą, tai dabar mano mėlės jau užputojo, taip ir turėjo būti, iš tikrųjų atrodo labai keistai, tai nežinau, tikiuosi gausis ir tas skysis toks rudas ir jos keičias, ir tas mėlių kvapas toks, pagal receptą taip turi būti, ta žiūrėsim, gausis man nesigaus, tai dabar reikia užminkyti tešlą ir tada tą tešlą reikia padėti ir palaikyti, kad jį pakiltų ir tada, kai vaikai grįž, galėsime nulibdyti daug kučiukų ir juos iškepti. Tai toks išinenos pradinis planas. Reikia apsitvarkyti namus, nes šiek tiek nusiupti ir išpakuoti siuntinius. Ir daugelį dalykų norisiu, kad vyras užkeltų į palėpę, nes užsakiau nemažai katinų į smėliuko, į dėžutę, bet mums tiek nereikia laikyti apačioje, tad sudėsime viską į viršų. Tad tokių šiokių darbų turime šiandien. Nu kas per meilę, ką? Vis ateini, ateini, nu. Na va. Sukėliu plaukus, kad nebūtų kučiukose mano plaukų. Kad einu užminkyti tešlą, padėsiu ją šiltai ir tada reikia supakuoti dovaną, kurią vyras nori padovanoti šiandien arba rytoj. Tad, jo, turiu kelis tokius darbus, tad pasidalinsiu su jumis jų eigą ir ką šiandieną veiksim. Čia yra miltai su aguonomis, tada yra mano tos mėlės, kur sakiau, kad tai baisiai užputavo. Tai dabar reikia 6 šaukštų cukraus ir 2 šaukštų aliejaus. Tad einu tai padarysiu ir viską sumaišysiu ir tada uždengsiu su rankšluosčiu ir leisiu pasidėti, kad iškiltų. Tad tokia bus mano ta tešla. saulėtavirtuvė.lt, tai kučiukų receptas. Tad jo. Nes tai yra minkštų kučiukų receptas. Aš noriu minkštų, o ne tų kietų. Tad dariau būtent pagal šį receptą. Recepte rašė, kad reikia užminkyti tešlą, bet mano gavosi labai labai skista. Tai įdėsiu dar šiek tiek miltų. Tai dabar noriu supakuoti dovaną. Vyras kažką nori sentimentalaus ir gražus padovanotis, turi turbūt absoliučiai viską, kuris gali nusipirkti absoliučiai viską, ko nori. Ir tokiam žmogui yra labai labai sunku kažką padovanoti. Šiais metais iš tikrųjų dariau rankų darbo žaisliukus ir padariau komplektą jų ir turiu iš tikrųjų 3 komplektus. Ir dabar pasižiūrėjau, kuris man labiausiai atrodo, kad tiktų tam žmogui. Tai vienam iš vlogmas pasidalinsiu, kaip aš jūs padariau. Vieni yra tokios spalvos ir yra visi su perliukais. Tada kiti yra, čia yra plunksnos ir perliukai. Treti buvo štai tokie. Pilkas satinas ir su plunksnam ir perlais. Ir labiausiai, kurie, man atrodo, tiks šiai progai, tai yra būtent štai tokie. Tada nupirkom štai tokią dėžutę iš Tigerio, jie neklystų 2 eurai kainavo.
Tada paėmėm belgiškų triufelių iš Marks & Spencerio, nes jie žiūri skanus ir įdėsime juos į tą dėžutę. Tada turiu popierių, supakuosiu tuos žaisliukus šalia, uždarysime dėžutę, įdėsiu atvaruką į vidų ir tada gražiai supakuosime pačią dėžutę. Tada bus tokia smulkmeniška dovana, jie nesikeičia dovanom, tiesiog vyras norėjo kažką gražaus paduoti. Tai yra galbūt dovana ne visiems, bet jis yra labai toksai meniškas žmogus ir manau tokia dovana būtent tokiam žmogui ir turėtų tikti. Tai dar įdėsiu rankų darbą atvaruką, tai bus tie keturi žaisliukai, saldainiai ir supakuosime dėžutę ir galės vyras nuvežti. Ir nusipakuosiu tą dovanėlę. Turiu štai tokio kvapuko, čia yra kur žvakiam garinti ir užlašinsiu šiek tiek palašiuką ant to popieriaus, kad atidarius dėžutę labai skaniai kvėpėtų. Atvepia grinai kalėdom. Toks švelnus, saldus kalėdinis kvapas labai skaniai. Na va, ne per daug. Atkeliavo užsakymas iš Zooplus. 18 litrų. Čia yra, neišis parodyti, mūsų mėgstamiausias smėliukas. Tai dabar perkam Bio Cats smėliuką, 3 viename ir iš tikro metų atradimas, nes labai nebrangus palyginus. Čia tau kalėdom, nežiūrėk, užsimerk. Užsimerk ir nežiūrėk. Labai turiu, tai dar paėmau štai tokį maistą pabandyti katinui, šių metų katinui. Ir šiaip perkam kitokį, bet sugalvau, kad pabandysime šį. Muhtariui kalėdinę dovaną, čirčeris labai žais, man atrodo, prisikliuoja prie lango. Šis dalykas prisikliuoja prie lango. Ir katinas tiesiog gaudo tos kamoliukus. Na, fainas. Tai šį gavau nemokamai, nes turėjau daug taškų. Tada šis dalykėlis buvo irgi su gera labai akcija, tai jau turbūt matėte mano filmukose, kaip vaikas žaidžia su katinusiais pagaliukais. Tai dar paėmiau štai tokį. Ir dar paėmiau štai tokį su plunksnom, kad galėtų žaisti. O čia yra dvi valerijono pagalvėlės. Tuos atidėsiu kalėdom, pagalvėlę duosiu dabar, vieną gal padovanosiu kalėdom. Ir jie, mano katino kalėdinės dovanas. O tenais... Tenais turbūt yra trečias smėliukas. Ten yra lygiai toks pat maišas smėliuko. 3 tokie po 18 litrų. Tai iš tikro dabar buvo labai gera akcija. 3 litrus smėliuko gavai nemokamai. Jeigu pirkai tą 15 ir vietoj 13 eurų šis maišas kainavo 10. Tai man reikėjo dar iki 50 eurų damesti kelius dalykus. Tai paėmau maisto. Ir man atrodo vieną ar du iš tų smulkmenų. Šiaip man atrodo, jei neklystu, tuos gavau nemokamai, tuos tik pirkau. Tai tie man gal 2 eurų kainavo bendrai ir 3, bet šie buvo nemokami. Tai va, 3 tokie maišai, nes aš ten tų taškų gaunu labai daug, nes iš tikrųjų perkam dideliais kiekiais katino maistą ir smėliuką tenais. Nes neradom niekur pigiau ir be to atvežai namus. Tai vyras galės išnešti dėžes, sudėsime į ant pastogės tos maišus. Vieną maišą pasiliksime šalia kažkur, kad būtų patogu. Labai mums patiko kristalai, bet mums jie brangiai gavo, bet mums jie labai brangiai išėjo, nes katinas didelis dažnai naudojasi toaletu, reikia daug ir mums į mėnesį gavosi labai didelę sumą ant tos smėliuko. Tai dabar radau labai pigią versiją, kuri tikrai labai labai pasiteisino. Nu, žiūrėkite, kaip nori paragauti.
Na taip, paragausim. Gal sumaišysiu biškį su jo esamu maistu, pažiūrėsiu, gal patiks. Neskanus, lūdė. Valgyk. Ne? Katinas tai gerai kerta. Oho, kaip ką valgo. Oh, Muhtarai, tu kai nevalgė savaitę jėdi. Oh, turbūt labai skanus. Su kuo čia yra? Čia yra su avienu. Aš dar taip jo ryjančio nesumačius ir iš tikrųjų nepagalvoju, kad ką mes jo nešeriam. Jis turi pilną indelį savo maistą. O kaip valgo? Nu va, bent vienam gyvūnui skanu. Skanaus katinė. Gal iš čia galvoju, kad jam kaip skanėstus daviau ir kažką, dėl to taip puola. Vyras parašė, kad jau netoli namų su vaikais grįžta. Tai užkaičiau jiems sriubą, nes vakar dariau sriubos, jis dar liko. Tai, o mes nežinau, ką valgysim. Nes, kaip sakiau, žalitovas dušės. Bet vyras sakė, nupirko kažką parduotai, žiūrė, aš nešokoladinuotę, nes valgiu pasislėpusi sausainius, kur vakar kepim. Ir, nu, žiūri, labai labai skanus gavosi, truputėlį man per saldus. Ir jų daug nesuvalgys, nes labai saldus. Bet ilgam užteks, nes tokia cukrus bomba maža. Tai mano kučiukai kyla ir nebuvo parašyta, kiek laukti, kol pakils, bet vienam recepte rašė nuo valandos iki dviejų, tai palikau ramybėje, vaikas užmigs, ir su eidamu mes galėsim užsimti. Nu, katinas jėda, Lukis nevalgė, to kačių jėdalo. Šiaip Lukis... Mama perka Royal Canyon maistą katinu ir šuniui, tai abu valgo šunio, abu valgo katino maistą, nevalgo nebent nebelieka katino, tada pradeda valgyti tą šuns, bet katino eina pats pirmi, bet katino yra skanesnis abiem, o va šis kažkaip lūkiai buvo net neįdomus, aš už įpyliau ir jam ir katinui, tai katinas dabar eina abiejų porcijas, tai nulėkė prie lūkio, dabar savo vėl valgo, vėl grįžta atgal, tai dvi vietas papyliau, bet kai neėda, savaitę atrodo. Nu, kaip, aš galvoju, kad mes šiaip neduodam jam taip iš rankų maistą, duodam tik skanėstus ir labai retai, nes jis labai jautrus, mums viduriuoja ir būna labai blogai, tai aš jam tokių skanėstų labai neduodu, arba apgaudinėjau, mes turėdavo mažą indelį, stiklinį, kad pabarškinus atbėgtų, tai, nes jis išlauko mums negrįždavo, tai įdėdavau jo maistą ir duodavau taip vat po vieną, po du ir jis galvodavo, kad yra skanėstas. Tai išdarinėdavom katiną taip, nes jeigu pirkdavom tos pirktinius skanėstus, jis tiesiog suviduriuodavo, kankindavosi naktį, žviegdavo ir jam labai jautrus skrandis, tad labai daug ir šiaip vitaminų buvau nupirkusi, taip pat jį labai sudirgino, tad negalime duoti daug ko. Rašė, kai jau toje grįžta, tai noriu išpakuoti greitį kalendorių, esu supriuosti. Tokia šeiminiška vyras sakė, turi valandą, pusantrus, eik pamegok, pailsėk, nieko neveik ir, na, laiką savo, vienu žodžiu, laiką savo buvo susitvarkiau visus skalbinius, sudėjau indaplovę, dabar sukasi, susitvarkiau virtuvę ir neturėjau nei minutės atsisėdus, tai dabar parašė, kad jau eina namo, tai pats sėdu gavau viskas, reikia pasėdėti 10-15 minučių. Šiandieną prasideda vyro atostogas, tai vyro atostogas reiškia mano atostogas ir vakare jis įgalės jį dabar migdyti kelias dienas. Tai galėsiu vakarį ir monė prisileisti, turėsiu daugiau laiko savo, kas labai labai džiugina ir aš jau laukiu juo tų išeiginių. Šiandien yra 21 diena, tad einame atidaryti mano kalendorius. 20, nes vakar netidariau. Ir 21. Tai yra iš Clarins lūpų aliejukas. Tai yra Rituals kūno, tai yra iš Rituals firmos kūno kremas. Ir man jie labai patinka, esu turėjusi prieš tai ir man labai labai patiko. Ir labai didelis kiekis palyginu, 70 ml. Tad užteks keliam kartam. Kvepia kaip mano mamos kvepalai, galbūt labiau tak... Kvepia kaip mano mamos ar močiutės kvepalai. Nes jūs mėgsta tokius stipresnius šiek tiek negu aš mėgstu labiau saldžius ir vaisinius. Tai pas jūs tokias moteriški tokie labai labai skanus kvepalai. Ir... Jo, labai, iš tikrųjų labai faina šiandien ir aliejukas atrodo taip. Žinot, ką tas aliejukas primena? Vaikystėje būdavo tokie lūpų kaip blizgiai, bet jie tokie būdavo šiek tiek aliejinuoti. Rašo, kad sudarytas iš trijų aliejų neturėtų būti lipnus, jis nėra lipnus ir jaučiasi maloniai ir jaučiasi patogiai ant lūpų, tas tiesa. Nes kaip blizgis, pavyzdžiui, labai labai fainas, kaip blizgis, kas mėgsta blizgius ir nemėgsta lipinių blizgių, tai va šis dalykas visai fainas, bet tai tikrai nėra, aš jį labiau blizgių pavadinčiau, o ne aliejų, nes jaučiasi jis kaip lūpų blizgis, kuris yra nelipnus. Kaip aš pasilgau.
Kaip aš tavęs pasilgau? Kur tu buvai? Sausainis valgė? Aha. Ai, ir dabar dedame sėlinuką ant kombinzono, nes nežmoniškai sėlėjasi. Kudžiu. Koks žalias, kokie žandai šalti. Aš tave tai sušildysiu. Vyras padarė pietus ir žiūri tokią laidą. Nežiūrėjau labai senai, bet tai yra, vadinasi, undateables apie žmonės, kurie negali susirasti antrų pusių. Tai buvo toks vyras, kuris turi autizmą ir jis labai norėjo susirasti antrąją pusę ir ėjo į pasimatymus ir, na, jis tokius keistus dalykus darė ir dabar susirado antrą pusę ir piršas jai, kaip aš blioviau, negaliu. Tai dabar susitvarkiau, biškį nusivaliau savo nuverktą veidą, bet jo... Negaliu tokių emocingų dalykų dabar šiuo metu žiūrėti, bet nu taip gražu ir jie tokie laimingi ir na, tai va, tai va, jis daro kavą, tai eisime atsigerti kavos. Žiūrime teliką, šiandieną tokia tingi diena, nieko neveikiam, labai ramu, tylu, mažiukas užmigo ir laukė prabuvo labai ilgai, tad labai greitai užmigo, buvo pavargęs. Žodėjom visi kartu žiūrėti tokią laidą, kuri būna Arijoje, tai yra labai populiariai, jau daug metų yra ir rodo žaislus, kurie išėjo naujausiai, ten tokia programa yra ir aš esu įrašiusi, bet taip ir neperžiūrėm, tai labai norėjau šiandieną pažiūrėti, tai galbūt pažiūrėsime vėliau. O dabar žiūriu šią, tad stiksime vėliau. Are you comfortable? Jo, ne per saldus ir tikrai ne per saldus ir tos ir aguonų ne per daug, na, labai labai skanus, pirmą kartą dariau, tad nežinau, ko tikėtis, bet tad Eidenas labai skaniai valgė ir sakė, labai skanu, tad užskaityta. Žiūrėkite, kiek teliukų iš vienos kardos, Eidenas valgo saujom, bet mes turime ir antrą, tai kurie labai išsiputė, tie šiuos pjaušių mažesnius, bet jie labiau išsiputė, tai nežinau, gal dėl to, kad pastovėjo tešla, tad jo. Reikia dar juos atskirti, nes kai kurie sulipo, bet taip atrodo mūsų kučiukai. O aš vedu Luki pasivaikščioti, pabūsiu vaikais namie, nes, man atrodo, jis čia taip laksto po namus, galbūt jiem reikia į tualetą. Tad einame apeisime šiek tiek į ratelį ir pabūsiu šiek tiek laukę šiandien.
Na, taip atrodo mūsų dirbtuvės. Gavosi daugiau negu planavom. Tai kelis apipaišėm, sugalvojom padaryti visokių. Čia nudažiaus tokia glazūra, tai dar neišdžiuvęs. Jo, čia Čarlio rankytę įspaudėm, bet nesimatė, tai teko apipiešti, teko paryškinti. Ten yra, ką tik nudažyti su štai tokiu akriliniu, čia toksai kaip topkautas, kuris labai padaro viską blizgiai. Ir iš tikrųjų labai gražiai atrodo tas blizgiai, mes vieną tokių paprastų, tokių sausainių, jie tokia šlapė atrodo ir jie jį uždžiuvė. Tai truputėlį pagražino visą tą dalyką. Tada Aidanas išspaudė raides. Tokias. Ir čia matote kalnai formelių ir buvo iš tikrųjų labai smagu, nes tas formelis labai lengvai kepėsi ir spaudėsi. Su Lukiu buvom išėję pasivaikščioti, tai paėmiau va tokias šakas, laukę radau. Tai ant jų sukabinsime tos papuošimus daugiausiai jų. Ir pervirsime virvelę ir kaip nors gražiai įdėsime. Turime advento žvakę, bet jie labai nudegė ir dabar pavojinga degti ją vainikę. Tai galvoju, reikia kažką padaryti. Tai vat padarysim tokį pagražinimą stalui iš tos šakos su tokiais rankų darbo žaisliukais. Tai galbūt rytoj pasidalinsiu tuo baigtų rezultatu, nes dabar viskas čia šlapia, džiūna ir vieni išdžiuvė, kiti ne. Tad kaip papuošime, pasidalinsiu kaip kas atrodys.